atsimenu savo 16-ąjį gimtadienį, kada aš gavau gintarinius karolius pirmuosius ir Maironio tritonį. Ir mes tai buvom sustarę su draugėm, su artimesniem giminaitėm, kad mokysimės Maironio dainas. Kadangi augau bibliotekininkės šeimoje, tai pas mus daug buvo knygų ir Maironį atradau, kaip ir visus kitus rašytojus. Labiausiai sužavėjo mane Jūratė ir Kastytis. Deklamuodavo vieną likusį namuose su intonacijom. Tai mus ir buvo pagavę iš tikrųjų, tai buvo ant bangos, kaip dabar, sakykime, kažkokia tai Lady Gaga. Sovietinė švietimo sistema sugebėjo numarinti žymiosius poetus, kad ir Joną Aistį, tačiau Maironio sunaikinti nesugebėjo ir jis buvo vadovėliuose ir skaitėme ir žinojome. Kadangi tėvai bardavo, kaip ir jūs dabar, kad per daug laiko praleidžiat prie kompiuterio, mes prie knygų, tai aš skaitydavau Mėnulio šviesoje. Laukdavau, kol visi užmigs, pasislėpdavau po antklode knygas ir prie Mėnulio šviesos skaitydavau. Pirmiausia, aš per Maironį pajutau visiškai kitą Lietuvą. Arba kitos Lietuvos ilgesį. Kupina jo kūryba. Ne toji, kuri satyrinė, ne toji, kuri tilpo dramose, ne toji, kuri tilpo jo parašytame Lietuvos istorijos vadovėlyje. Aš iš karto negalėjau tai pavadinti, kad tai yra gražios, kilnios, garbingos Lietuvos ilgesys. Man pirmiausia patiko, kad tai yra išaukštinimo mano tėvynė. Maironis labai mėgo jaunus žmonės. Na, tiesa, studentai jo truputėlį bijodavo, nes Maironis buvo griežtas ir reiklus. Maironis vėliau, kada aš jau mokiausi aukštesnėse klasėse, o dar vėliau, kada aš studijau Vilniaus universitete, man atsivėrė kaip ypatingas savo gimtosios kalbos jutimas. Maironis buvo sakęs, kad kol bus žinomas Vytauto vardas, tol bus žinoma ir visa Lietuva. Beje, Vytautą didžioji pavadino būtent Maironis, tai nuo Maironio laikų Vytautas nebe šiaip Vytautas, bet būtent Vytautas didysis. Dėl ko manyčiau, kad vis tik Maironis svarbus ir skaitytinas. Tai pirmiausiai vis tik savo literatūros išmanymas būtinas. Vis tik tai yra klasika. Rašytojai, kurie tampa chrestomatijų, vadovėlių, literatūrologų, pagrindiniais, sakysim, tyrinėjimo objektais, pavirsta dogmomis, amžinai sustingusiomis figūromis, amžinai sustingusiam kažkokiam tai vertybėm, tarytum jau jie yra mūsų peržvelgti iki pat dugno, išsemti ir visa tai, kas lieka jau moksliniuose veikaluose arba mūsų greito skaitymo, nes to reikalauja mokyklos universitetų programos rezultatais ir viskas. Maironis pasirodo neišsemiamas. Kalbant apie Maironio skaitymą ir kaip paveikti jaunolį, šiuo atveju jau 16-metį, 15-metį ir dar šiek tiek mažesnį, kad Maironį skaitytų, tai yra trigubai didesnė problema negu apskritai skaitimas. Manau, kad kiekvienam reikėtų daugiau pasigilinti, pasiskaityti ir matysime jį tikrai netokį svetimą ar netokį šaltą. Tai pirmiausia, kviečiu visus apsilankyti Maironio lietuvių literatūros muziejuje. Ir kuomet pamatysite daiktus, kuomet išgirsite apie tą žmogų, tai turbūt ir susidomėsite ir visai kitaip skaitysite jo kūrybą. Jeigu žmogus norėtų didžiuotis, kad jis yra savo tėvynės sūnus ar duktė, be Maironio to didžiavimas jis tiesiog neįmanomas. Nes tai susiję, kaip aš minėjau, su kalba, savo atsakomybę už save ir už savo tėvynę, savo atsakomybę už mūsų literatūrą, atsakomybę už mūsų ateitį, kurie yra labai, labai skaudi šiuo metu. Maironis neturi būti pamirštas, tačiau reikia ieškoti rakto į jaunų žmonių širdį. Skaitydami Maironį atrasite Lietuvą. Atradę Lietuvą, skaitysite Maironį su didelė meile.